Kuo gyvena finansų rinkos, kas labiausiai veikia mūsų portfelius, na ir apskritai, kas įdomesnio vyko per šią savaitę. Labas, čia Investor LT ir mes kaip įprastai aptarsime šios savaitės įvykius. Savaitė buvo pozityvi, S&P 500 indeksas pakilo virš 2%, užsidarė ties 4070 punktų riba. Apskritai šis mėnesis buvo pakankamai optimistiškas, indeksas per mėnesį paaugo 5,8% ir parodė teigiamą dinamiką per 3 iš pirmųjų 4 šių metų savaičių. Labiausiai per šią savaitę investuotojai rinkosi augimo akcijas, labiausiai augo ciklinis ilgalaikio vartojimo prekių sektorius ir technologijų bendrovės. Ir atrodytų, niekas nepasikeitė. Prieš akį recesija, palūkanų kėlimas, JAV skolų lubų didinimas, Fed balanso mažinimas, na, apskritai ekonomikos stojimas, kai žmonės mažiau perka ir vartoja, todėl įmonės uždirbs mažiau pelno ir tas matysis jų rezultatuose. Na, bet kol kas investuotojai mato pasikoregavusios akcijų kainas, galbūt mažinasi savo vidurkius arba tiesiog naudojasi progą, nes atšokimai leidžia užsidirbti. Ir yra dar vienas momentas, kuris irgi galėjo kažkiek įtakoti kainų judėjimą į viršų. Tai, kad na, mes žinome, kad Amerikoje dažnas investuotojas gruodžio mėnesį, kad sumažintų savo pelno mokestį nuo uždirbtų investicijų, dažnai gruodžio mėnesį parduoda nuostolingas investicijas. Na ir suma sumarum, iš teigiamų sandorių atėmus nuostolį, pelnas tampa mažesnis, todėl investuotojas gali mažiau susimokėti mokesčių. Ir tą jie dažnai daro būtent metų pabaigoje. Beje, pas mus irgi dažnas investuotojas taip elgiasi, bet JAV atveju yra įdomu tai, kad ten yra įstatymas, kuriame sakoma, kad jeigu tu pasinaudoji parduodamas nuostolingas pozicijas tam, kad sumažintum pelno mokestį, tai tas pozicijas gali atpirkti tik praėjus 30 dienų. Todėl gali būti, kad vieni, pavyzdžiui, pardavė gruodžio 20, kiti gruodžio 15 ir 27, na ir praėjus 30 dienų tas pozicijas atperka. Todėl viena iš priežasčių gali būti ši, kuri ir padėjo išstumti šortistus, todėl buvo didesnis judėjimas į viršų. Bet kiek tas pozityvas tęsis? Na, man atrodo, kad nelabai ilgai. Aišku, gali dar kurį laiką tęstis ir visada po didesnio kritimo būna atšokimai. Taip pat nepamirškime, kad didelės įmonės skelbiasi apie tolimesnius buybekus. Tai yra, jie turi pinigų ir gali išpirkti savo akcijas. Ir tas, aišku, atsispindės akcijų kainose, jos taps brangesnės, o turint omeny, kad kitą savaitę atsiskaitinės JAV gigantai ir Meta, ir Amazonas, ir Apple'as, ir Google'as, na ir daugelis kitų mums žinomų kompanijų, todėl jie gali pranešti apie buybackus, nors, aišku, žiūrėsime ir kokie jų rezultatai, na ir kokios prognozijos bus. Ir dar vienas svarbus įvykis mūsų laukia kitą savaitę, tai vasario pirmą dieną, kaip žinote, bus Fed posėdis. Na ir nuo Fed vadovo Jeromo Powell'o retoriko irgi daug kas priklausys. Žiūrėsime, ar jis toliau, kaip žadėjo, ves griežtą pinigų politiką, ar pavyzdžiui, užsimins apie galimą Fed pauzę. Fed pauzė, kai nebekeliamos palūkanos ir jos tiesiog laikomos tame aukštame lygyje. Bet kad šį kartą dar bus pakelta palūkanų norma, tai niekas nebejoja. Daugiau klausimų kyla, kiek pakels. Ar 25 ar 50 bazinių punktų. Aš prieš tai galvojau, kad labai realu, kad 25 baziniais punktais pakels, bet šią savaitę išėjo makro duomenis, kurie rodo, kad JAV ekonomika yra vis dar pakankamai stipri, BVP auga antrą mėnesį iš eilės ir auga didesniais tempais nei prognozavo analitikai. Aš priminsiu, kad už lapkričio mėnesį BVP augimas siekia 3,2%, nors prognozavo 2,9%, o už gruodį BVP užaugo 2,9%, nors buvo prognozuota 2,6%. Taip pat išėjo duomenis apie darbo rinką, ji taip pat išlieka stipri. Kiek mažiau optimizmo rodo tai, kad naujų namų statyba stoja ir tai, kad krenta ilgalaikių vartojimo prekių užsakymai, kas rodo, kad žmonės taupo, mažiau išleidžia, na ir panašiai. Ką tai rodo? Tai rodo, kad ekonomika iš tiesų stoja. Todėl artimiausiais ketvirčiais turėtume tą pamatyti ir įmonių ketvirtinėse ataskaitose. Bet kol kas atsiskaitoma už ketvirtąjį ketvirtį, kuomet prisiminkime patį save, mes pirkome ir dovanas, ir užsakinėjome prekes,
Bet kuo toliau, tuo augančios kainos slegia. Todėl panašu, kad kai įmonės atsiskaitinės už šių metų ketvirčius, rezultatai jau nebebus tokie pozityvūs. Bet kol kas turime rinkoje pozityvo, galime tuo pasinaudoti. Mums duodamas šansas netgi uždaryti nuostolingų kompanijų poziciją su pliusu. Todėl spekuliuoti rinka leidžia, likvidumo dar yra ir kol to optimizmo yra, reikia naudotis. Kol kas indeksas, kaip matome, vėl testuoja buvusias paskutinės viršūnės. Jeigu jas pramuš, tada dar galime nuskrieti iki 4100 punktų, gal ir aukščiau. Na, bet nemanau, kad tada nebus atidarinėjamos naujos short pozicijos su dideliais pečiais ir panašiai. Todėl aš nemanau, kad tas pozityvas ilgam. Turėkime omeny, kad turi būti skolų lubos padidintos, nes kitaip JAV grėstų defaultas. O ką reiškia skolų lubos padidinti? Reiškia dar daugiau naujų obligacijų išmesti į rinką. Ir kai atsistoks toks didelis pardavėjas, na, kaip rinka galės atsilaikyti? Todėl mano manimu turėtų kristi tiek obligacijos, tiek akcijos, galbūt ne visai tuo pačiu metu, bet mums, kas turi JAV ilgalaikio obligacijų ETF-us, reiks, manau, atidžiau stebėti grafiką. Aš pati planuoju vėl prie 10-15% pliuso fiksuotis. Ir nežinau, jeigu bus progų akcijų rinkoje, tada tuos pinigus galbūt nukreipsiu ten, o galbūt dar kartą imsiu obligacijų ETF-ą. Todėl žiūrėsiu pagal situaciją. Kitas statymas buvo auksas. Na ir žiūrint į aukso futuresus, taip dabar jisai koreguojasi, bet tai yra visiškai normalu, nes niekas pastoviai neauga, kaip ir niekas pastoviai nekrenta. Turi būti atitinkamos korekcijos. Bet pati dinamika tikrai džiugina ir galbūt dar pamatysime ir 2000-us, o kol kas nuo 1946 pasikoregavo iki 1929 ir tragedijos čia tikrai jokios nėra. Bet irgi jau reikia atidžiau stebėti. Vis dar laikau aš Newmaną ir Berigoldą. Žodžiu, auksakasėjai dar, manau, turim kažkiek potencialo. Na, o dabar lieka aktualiausi klausimai, kaip atsiskaitys kompanijos, ką pasakys Fedas ir kokia bus JAV infliacija. Beje, kalbant apie infliaciją, aš dalinausi mūsų Facebook grupėje, kad JAV keičia infliacijos apskaičiavimo metodiką ir nuo šių metų infliacija bus kitaip apskaičiuojama. Tikrai nestebina toks jų sprendimas, nes turime suprasti, kad nuo viršūnių, kai infliacija labai aukšta, tikrai nėra sudėtinga ją sumažinti. Bet kai ji pasikoreguoja, tuomet iki tų 2% tikslo eiti labai sunku. Ypač šiandieninėje situacijoje. Todėl labai bus įdomu pažiūrėti, kokią JAV infliaciją parodys nauja metodika, nes realiai tai niekas jai netrukdo toliau augti. Jeigu Fedas tik atlaisvins savo politiką, na ir viena iš priežasčių gali būti naftos kainos augimas. Mes žinome, kad JAV priėmė įstatymą, kad naftos iš savo rezervų į rinką nebetieks. Reiškia, rezervus tuoj reikės pildytis, na, o OPEC pasakė, kad gavybos nedidins. Na, tai kainos augimui tiesiog žalia šviesa. O infliacijos duomenys tai atsispindės tik po mėnesio, nes duomenys pateikiami už praeitą laikotarpį. Todėl mūsų laukia labai įdomus pavasario-vasaros periodas. Gali būti linksmų kalnelių akcijų rinkoje. Na, o pats rimčiausias pozityvas greičiausiai bus susijęs su prezidento rinkimais. Tada tikrai reikės ekonomiką užvesti, reikės leisti užsidirbti investuotojams, kad parodyti, kokie mes geri ir balsuokite už mus, bet tas bus arčiau kitų metų rudenio. O iki to turbūt dar daug įdomių figūrų pamatysime grafikuose, todėl pradėjome naujus metus tikrai neblogai, bet būkime pasiruošę, kad to pozityvo rinkoje gali ilgam neužtekti. O tam priežasčių, kaip matote, yra daugybė. Dar trumpai pakalbėkime apie šios savaitės atsiskaitimus. Didžiausias lyderis, aišku, buvo Tesla. Jau prieš ataskaitą pradėjo akcijos judėti viršų, na, o po ataskaitos šovė dar 11 procentų. Beje, vaiko pinigų portfelį aš irgi turėjau Tesla. Pirmą akciją pirkau už $160. Taip, truputį paskubėjau, bet jau tada sakiau, kad išeisiu iš jo su pliusu. Tiesiog reikia šiek tiek palaukti, na, pasinaudoti nuolaidomis. Ir štai jums Ilono Masko kompanija per savaitę virš 30% į viršų. Kompanija pasiekė rekordinį pelną, aišku, pranoko analitikų lūkesčius
Ir šio elektromobilio gamintojo pajamos ketvirtąjį praėjusių metų ketvirtį padidėjo 37%, grynasis pelnas padidėjo 59%. Elonas Muskas kalbėjo, kad 22-ieji bendrovai buvo sunkus metai dėl Kinijos užsidarimo, didesnių skolinimosi išlaidų ir logistikos problemų, bet na, rezultatai kalba patys už save. Beje, Tesla teigia, kad 23 metams planuoja pagaminti 1,8 milijono arba netgi 2 milijonus automobilių, jeigu nebus tiekimo grandinės problemų, na ir kitų rimtų kliūčių. Ir tikimasi, kad Tesla vadovas Elonas Muskas kovo pirmą dieną analitikams skirtame renginyje pateiks išsamią informaciją apie būsimus Tesla produktus ir gamybos planus. Na, o loseris, aišku, buvo mano mylimas Intel. Kapitalizacija sumažėjo 10% po ataskaitos paskelbimo. Čia dėl to, kad buvo pateikti nuostoliai ir niūrios prognozės. Tai šio čipų programinės įrangos gamintojo pajamos ketvirtąjį ketvirtį sumažėjo 32% iki 14 milijardų dolerių. Tai yra minimumas nuo 2016 metų. O 3 mėnesių grynasis nuostolis pasiekė 664 milijonus dolerių. Palyginimui prieš metus buvo 4,62 milijardo dolerių pelnas. Aišku, kad akcijos po ataskaitos krito, kaip minėjau, 10%. Na, žiūrint į savaitės, kritimą netrodo toks baisiai didelis. Du svarbiausi Intel segmentai - kompiuteriai ir duomenų centrai - tai po 2 metus trukusio spartaus augimo, kurį iš principo lėmė nuotolinio darbo bumas. Pandemijos metu tai dabar patyrė nuosmukį ir čia kaip ir neturėtų mūsų stebinti, bet kas blogiausia, tai kad Intel vadovybė pateikė niūrias prognozes, nes ir šį ketvirtį gamintojas tikisi nuostolių. O visiems 23 metams bendrovė atsisakė pateikti prognozę, nes jai irgi yra neaišku, kaip bus su ekonomika. Beje, kitas įdomus dalykas, kuris buvo šią savaitę ir daug kas iš jūsų pastebėjo, kad New Yorko birža NYSE buvo sustabdžiusi daugelio akcijų prekybą, nes antradienį, sausio 24 dieną, daugelio akcijų kotiruotės sesijos atidarimo metu parodė nenormalius šuolius į viršų ir tas staigus kainų kilimas ir kritimas buvo pastebėtas Morgan Stanley, Wells Fargo, Verizon, AT&T, Nike, McDonald's, na ir kitose vertybiniuose popieriuose. Ir kalbama, kad staigus kotiruočių šuoliai paveikė daugiau nei 250 bendrovių akcijų. Kai kuriais atvejais akcijų kainos per kelias minutės svyravo 25%. Tai todėl tą dieną po atidarimo prekyba tomis akcijomis buvo sustabdyta. O staigių svyravimų rinkoje priežastis pasirodo buvo klaida, kurią padarė New Yorko vertybinių popierių biržos rezervo duomenų centro darbuotojas, dirbantis Čikagoje. Jam nepavyko išjungti atkūrimo sistemos antrinėme biržos Čikagos duomenų centre ir kadangi sistema buvo palikta veikti per naktį, NYSE rinkos programinė įranga veikia taip, tarsi prekyba jau būtų prasidėjusi, na ir neleido tinkamai nustatyti atidarimo kainų. Ir dėl šios klaidos birža turėjo atšaukti tūkstančius tą dieną įvykusių sandorių. Aišku, ten dabar laukia ir ieškiniai. Žodžiu, biržai gali brangiai kainuoti šitą klaidą. Na, o Intercontinental Exchange, tikeris ICE, kuriai ir priklauso New Yorko vertybinių popierių birža. Tai jos akcijos po šio įvykio atpigo tik 2%, iki 107 dolerių už akciją. Tikėkime, kad ateinančią savaitę nebus jokių trukdžių, mes galėsime ramiai investuoti ir užsidirbti, todėl visiems linkiu gerų sandorių kitą savaitę. Ji turėtų būti labai įdomi, bet apie tai jau pasikalbėsime lygiai po savaitės. Iki.